Ežero ilgis į šiaurės į pietus 2 km 860 m, plotis 2 km 300 m. Didžiausias gylis siekia 36 m 60 cm. 1 km 400 m ilgio Zaraso ežero pakrantė jungia apžvalgos ratą ir Zaraso ežero didžiąją salą. Šiltuoju metų laiku zarasiškius ir miesto svečius džiugina pakrantėje įrengtas fontanas, pantoniniai lieptai, valčių nuomos punktas, žaidimo aikštelė vaikams. Pakrantėje pradėtas kurti skulptūrų parkas. Zaraso ežero pakrantę galima lankyti visais metų laikais.